Sveiki, dabar darom kiviko dieną. Mes esam prie mūsų senųjų namų. Ir einam į panemų, nedarom kiviko dieną. Kas neprisimena, kas yra kiviko diena. Tai 2 valandas vaikščiojimas su kiviu. Tai mes turim tokius maršrutus. Ir šis maršrutas yra panemūnė. Tai mes nueisim kokius 8 kilometrus. Aš aišku daugiau, nes aš jau trupu atsikėlus nuo seniai. Ir vaikščiojau, ne vaikščiojau, namuose vaikščiojau, nebuvau niekur šiais. Žodžiu, dabar bus 2 valandas turbūt pavaikščiosim. Kivikas daugiau nueina, bet jo neskaičiuojam, nes jisai bėgioja pirmin atgal. Ir va dabar prieėjom, tuo prieisim tiltą ir tuo tiltu eisim žemyn panemūnę. Nusileisim žemyn nuo tilto aukščio ir eisim panemūnę iki Kauno gatvės paskui. Medelyną ir paskui pro jaunimo parką grįšim. Nors yra žiema, yra minusinė temperatūra, bet Nemunas neužšalęs, plaukia lytis. Ir kaip tik dabar Šilutės rajone, ten Krusnė, pradėjo žmonės kesti vanduo ištirpęs, ištirpo tas sniego vanduo. Ir dabar labai reikia jiems ten evakuotis, bet kodėl jie visą laiką statosi namus dar naujų, prisistato namų ten ir nepasistato taip, kad nereikėtų evakuotis, pavyzdžiui, turėt valtį, turėt namai ant kokių nors polių, tai tada jų nepasiektų vandų baldų, nesugadintų ir nereikėtų ten kiek metų atsipirkinėti, nusipirkti naujų ar patvarkytis. Va, tu šitą nesuprantu, o čia mūsų gražuolis Nemunas. Čia visą laiką su kiviku pažiūrim. Ir tiltas matosi, tai iš vis gražu. Ir dabar saulė išlindo, tai liuks. Na ką, einame toliau. Atėjom paimti kivio konservų šitą bultą. Mes išdrasinysim dėžę, kad būtų lengviau patiešti. Kivio. Dėžė didesnė negu yra prekių. Nu, gal tai parsinešiu, kivį ves tėtis. Edmundas yra parsinešiu aš ant rankų. Iki. Labas rytas visiems. Dabar yra 9:30 ryto ir aš jau susiruošus beveik, dar turiu darbų šiokių tokių namie padaryti. Bet kaip ir sakiau, važiuosim į parodą Kaune ir autobusas mums yra 11 valandą. Tai va taip ir ruošiuosi. Ir jau beveik pasiruošiau. Tai va, važiuosiu, dar vyras susikels 10:00. Jau viską susidėjau, tiesiog aš visą laiką per anksti viską padarau, nes nemėgstu vėluoti, tai man turi būti likti laiko. Turi likti laiko. Tai va, tai dabar parodysiu truputį įspūdžių, gal iš parodos, gal ten bus galima filmuoti, juk ten originalai, ten kopijos yra. Tai gal kodėl neleisti filmuoti. Na ir šiaip kelionę į Kauną dar pafilmuosiu, kur vaikštam ir jums patiks. Ai, važiuojam su drauge, tai kažkaip draugę reikės paslėpti, nenufilmuoti. Jau, tam pusę, greitai važiuosim po minučių. Atėmės ant vilką valgės, tai mano patekas į vištienos kepsnys su salotomis ribūdų košė. Vyro kiaulienos kepsnys su burokėlių salotomis ir bulvių košė. Tai dabar mes čia pavalgysim ir paskui eisim jau į parodą. Jau ten į parodą, čia yra žalumynų, žodžiu, miško dalis. Čia yra Monė paveikslas, saulėlydis. O čia yra kvapai ir vis reikia pauostyti. Pabandysiu pauostyti, tai dar parodysiu. Štai čia kitas paveikslas, kaip vadinasi Edmundai. Persatų ir jos sūnaus portretą. Štai persiskaitykite patys.
Einam laisvės alėją, žiūrėsim, ar dar eglutė yra. Jei nenupašta, pasižiūrėsim. Draugė nuėjo į parduotuvę iš parduotuvę ir mes čia jos laukiam prie langę. Prie lango, taip. Pasižiūrėt nori batų, jeigu ras kokius gerus, gal nusipirks, o gal ir ne. Ir eisim toliau. O pilis, ne pilis, o eglutė dar toli. Mes dar net į senamestį nenuėjom. Žiūrėsim, ar datrauksim. O čia stotelė yra. Čia iš šios galima važiuoti jau į stotį. Tava. Čia yra laisvės alėjos dalis, kur dar niekas nesutvarkyta. Ir einam per tuos akmenis. Bet paskui matosi, kad jau ten yra kažkaip padaryta. Eglė dėja jau nupošta, mes nepažiūrėjom. O čia yra avelė, iš audinio padaryta. Balta avelė. Ir ten dar keletas. Dabar einam į stotelę, važiuosim į autobusų stotį. Mes jau Alytuje einame namo nuo stoties. Stotis jau liko, o ten. Ir dabar kivis paliktas, aišku, mano tėtis turėjo jį išvesti vieną kartą. Tai turbūt išvedė. Mes gana greitai grįžom. Dar ne 5 nėra. Aš kiek po 4. Ir mes, neilgai buvom pačiame Kaune. Tai va, dabar namo grįžtam. Grįšim tuoj. Ir kažką reikia daryti. Ai, žinau, ką darysiu, parodysiu iš jums. Vyras visą naktį neužmigo, tai dabar nuėjo, grįžom jau taip iš Kauno. Ir vyras dabar nuėjo miegoti, o aš dabar pasidariau štai kavos išgersiu. Jodos kavos pasidariau išgersiu ir... Ką. Ir žiūrėsiu, ką reikia dar padaryti, nes čia namų tokių darbų dar yra. Kažko nenuveikiau, tai dabar reikės padaryti. Ir nežinau. Neklauskit, nieko nežinau. Žodžiu, sugedo mūsų siurblys. Jisai sako, išvalykite siurblį. Bet aš išvaliau tai, kas įmanoma, kai kur varžtukus atsukti, tai neatsukau. Bet kur atsidaro, viską išvaliau. Ir vis tiek jisai neveikia. Taigi, sakiau, kad parodysiu, ką darysiu dar. Parėjus namienos, nustumiu visą į vakarą. O čia yra batų tepalas, juodas. Ir mano žieminiai batai yra juodi, todėl aš juo tepu savo batus, nes jau jie... Mano batai yra odos natūralios. Labai smagus, šilti, labai patenkinta. Gal trečią sezoną jau nešioju. Treti metai kaip su šitais batais. Na va. Ir čia ilgai neužtrunka. Dar turėsiu kitą darbelį. Parodysiu, kai darysiu. Kad jums būtų įdomiau rutina. Čia ne rutina, batus iš visai neįvaliau. O dabar galvoju, reikia nusivalyti, nes gražiai atrodė, kai valiau praeitą kartą. Iš visai šitus batus valau antrą kartą. Ir man visai patinka rezultatai. Kažkaip su vyru turėjom tiek visokių batų tepalo, kad dabar sitraukiau. Ir galvoju, reikia nusivalyti. Tai va. Viskas. Nusivaliau batus. Čia labai įdomiai susideda, žiūrėkit. Šitas ant šito. Šitas ant šito užsisuka, taip va. Tada dedame šitas šepetėlis ir ant viršaus užsidaro. Tai va tiek. Dar turėsiu siūti kelnes. Kitas darbas, kurį turiu padaryti šiandien, nes rytoj nenorėsiu, arba tingėsiu, bet reikėtų tada rytoj padaryti. Tai va, parodysiu, kas nutiko. Štai, čia yra siūlas, išlindos daug siūlo iš kelių, tiesiog kažkas išsardė kažkas. Ir dabar aš su žirklėm visus šiuos siūlus nukirpsiu iki čia. O paskui
Paimsiu adatą. Adatą aš jau turiu. Adatą paimsiu. Ir prisiūsiu prie kelnių. Dėl to, kad jeigu aš nukirpsiu juos iki galo, tai tada kažkas ims ir iširs. Vieną kartą iširs toliau. Ir man kelnes irs, tai nelabai gerai. Tai aš nepataikau, jadatą, kas čia darosi. Nu, gal dabar pataikysiu. Nu, kurgi tai. Štai pataikiau, pritvirtinsiu prie kelnių iš blogosios pusės, kad nesimatytų. Užmazgau mazgą. Ne, jau čia neužmazgiau, dar gata. Taip. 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 Taip, mazgau mazgą. Ir dabar nukerpu prie pat. Ir čia nieko nesimato. Taip pat padarysiu ir su kitais dviem siūlais, kurie čia taip pat pairo. Tai va. Na, aš jums nerodysiu tiek viso to proceso, bet dabar va, viena išjungsiu ir viena čia susiūsiu, sutvarkysiu tuos siūlus ir toliau parodysiu, ką vėl darau. Na kągi, štai ir vėl baigiu vlogą. Kažkaip vienas po kito labai greitai išėjo ir labai džiaugiuosi, nes tada jums truputį malonumo duodu. Man džiugu, kad kažkam patinka mano vlogai, tikrai labai džiaugiuosi, kad jūs visus turiu. Ir jeigu patinka šitas vlogas, spauskite patiktuką. Patiktukų mažai kažkaip gaunu. Visi peržiūrėjo, paspauskite patiktuką, jeigu patiko. Taip pat galite užeiti pas mane į Facebook'o grupę Vlogerė Loreta Mažonė, ten turiu virš 800 žmonių jau. Galite ir jūs ateiti prisijungti, kas dar nesate mano grupėje. Taip pat galite paremti mane Contribee.com platformoje ir prenumeruokite mano kanalą. Iki kito karto.